Pirmiausia, aišku, norėčiau pasidžiaugti, kad būtent antroji pusė pavyko iš tikrųjų kažkiek pagerinti savo žaidimą, gal kažkiek ypač gynyboj ir taip užtikrintai laimėti, nes svarbiausia, kad pavyko, kad žaidėjai nežaidė daug minučių, nes mums po 2 dienų yra rungtynės, kur aš kažkaip man irgi vis sunku suvokti, kaip galima tos iš tikrųjų čia taip tvarkaraščius dėlioti, kad komando žaidžia arba nežaidžia 10 dienų iš eilės, arba po to žaidžia per kokias 8 ar 7 dienas 3 rungtynės. Tai sakau, labai, labai sudėtinga yra ruoštis ir sakau, šitoje vietoje tikrai tiek man, tiek žinau iš aplinkinių žmonių, kad šitoje vietoje nėra gerai ir kenčia kokybė. Tai iš tos pusės. O šiaip tai pasidžiaugsiu tikrai, kad sugebėjom kažkaip iš puolimo pusės laimėti šitas rungtynės. Na, bet ar tikrai jau ten dėl to tvarkaraščio tokios problemos, kai žaidi su Labas Gas tokios sudėties, ar čia jau tiek vargo, tarkim, Žalgirį žaidžia su Alba penktadienį Eurolygoje, sekmadienį tai, su rytu išvykoje? Tai lygiai tas pats, aš manau, tai nėra gerai. Kenčia pats, aš norėčiau visą laiką turėtų, kad dvi komandos turėtų bent jau panašias galimybės ruoštis rungtynėm, o dabar tikrai pasiruošimas bus minimalus, tai nei pažaisti, nei ką, toks daugiau vis tiek su Tomui treniruoti ir tai laukia. Bet tai aš nekalbu tik apie Neptūno situaciją. Ta situacija, aš jau kalbu su įvairiais treneriais, jinai, pažiūrėtume, tvarkaraščius tikrai yra ne vienos rungtynės, kurios yra per vieną dieną ir tikrai, aš suprantu, gal reikia čia atidirbti televiziją ir visą kitą, bet iš kitos pusės supraskite vieną dalyką, kad kenčia kokybė, atsiranda traumos. Tai čia šitoje vietoje tai tikrai man tai dalykai nepatinka. Na, grįžtant prie rungtynių, tai antra pusė turbūt išsprendė iškart visus klausimus jau nuo 3 kėlinio pradžios. Turbūt ir patiems krepšininkams nebuvo labai lengva susikaupti, kai mato varžovų sudėtį šiandien. Aš galvoju, kad čia daugiau vėl nei varžovų sudėtį reikia žiūrėti. Mes vėl truputėlį grįžom atgal į tą pačią situaciją, kur vėl pasidėjo keli pralaimėjimai ir vėl atsiranda neužtikrintumas, nepasitikėjimas kažkiek. Tai tikrai buvo nemažai pramestų ir laisvų metimų iš pokrepšių, kas daugiau irgi, aš galvoju, su nervuotumu susiję, o ne. Taip, kad mes šitoje vietoje mes vis dar ieškom tikrai savo žaidimo ir čia šitos rungtynės nelabai turbūt iš tikrųjų, ką iš esmės daugiau keičia, tai galbūt tik patį rezultatą, kad tai yra geresnės, bet šiaip turim tikrai nemažai problemų ir gynyboje ir visa kita, kurios dar turim spręsti. Na, šiandien turėjom ne visą sudėtį, tenais turim problemų su sudėtim, bet tikrai noriu vyram padėkoti už kovą, laikėmės varžybose, bet 3., 4. Kelinį lūštelėjom ir tų jėgų pritrūko ir gynyba neveikia, paskui keitėm gynybą. Aišku, jaunimas trūksta tų sprendimų gerų. Tiek. Ką iš jaunimo trenerį galite skirti? Mintautą Mockų gal? Ne, tai visus galima, aišku, ir Mintautą šiandien taip normaliai pasirodė ir kiti atlaikė kažkiek. Visus galiu pasakyti, kad normaliai pasirodė. Kada grįžta legionieriai Šaličius, Vašingtonas, Braunas? Neaišku, dėl Vašingtono, nes yra pasitempęs šlaunį, tai neaišku, kada čia grįš, gal 2 savaitės, gal 1. Šaldžius turėjo išvažiuoti, nes ten šeimos problemos, kada grįš irgi neaišku, o Braunas jisai turi pasveikti, gal grįš savaitgalį. Tai su Gargždais neturėsit dar jų? Neišduosim, o iš tikrųjų turim problemų su sudėtim šiai dienai. Na, su Gargždais ten sekmanį jau turbūt nusiteikia duot džiazo maksimaliai. Nu, tai visas rungtynės esam nusiteikę kovoti iki galo, nepasiduoti, o sekmadienį, aišku, išskirtinės sunkios varžybos. Gal tokia kovinė frazė, atrakždam į kamerą žiūrėdamas perduosit, kad sudraskysim jūs ar įkrėsim? Gal nereikia, paskui užsives, žinai, tai gal apsėsim be tokių bairių.